Mes pat šito nepaminėjome ir jo šita iniciatyva dar kol kas ne, neįstatyminė, bet jau jisai viešai pasakė, kad reikia atminėti pilietybės ir žmonių, kurie yra nelojalūs valstybei. Aš taip, visi pagalvojate, tikriausiai apie, apie Paleckį nuteistą, nu, nes tai yra įrodyta, kad jisai veikia, na, nu, teisme, teismas pripažino, kad jisai veikia prieš valstybę. Bet turint omenyje. Ta tokių ribų nusiplovimą šitos partijos, tai ką jūs galvojate? Jūs kaip teisininkas mane ir vertinkit. Razma ir va šitas marazimas. Tai čia ta iniciatyva tokia daugiau, daugiau negu keista yra, nes jeigu mes pasižiūrėsim į, į galiau, bendrą pasaulio istoriją, į bendrą praktiką, tai nu, aš žinau vieną šalį, iš kurios buvo, kurioje buvo atiminėjimas pilietybės, tai buvo Sovietų sąjunga. Tai irgi jinai to nedarė masiškai, bet vieną ar kitą disidentą pakankamai žinoma, tai sakykime, jeigu būdavo priimtas sprendimas jau neuždaryti ne lagerį, bet ištremti vakarus, tai tokiu tokiu būdu. Garsus ištremti. Garsus iš tikrųjų, nu, kur uždaryti jau taip jau būtų pe, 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 per daug skausminga pe toj pačios Sovietų Sąjungos reputacijai. Tai iš jų pilietybę timdavo. Bet irgi buvo pavieniai atvejai. Tai jeigu Erasma tą planuoja padaryti, mamam, tokia jau pakankamai masinė reiškinė ir kad žmogus nelojalus valstybė, tai iš kitos pusės na, yra paprastas dalykas vėlgi. Tai netgi, sakykim, žmonės sodina į kalėjimą už valstybės išdavimą, mhm. už šnipinėjimą kitai valstybei. Tai net iš jų pilietybės neatima. Taip? Snaudanas atsvežtas pasodinti ir taip, laikyti, bet, bet niekas nediskuti, niek... kad, kad iš jo reikia. Nes tai yra kulietybė. prigimtinės dalykas. Tai čia, taip, toksai, nu, tai yra savo norų. Tai. Tai, gal aš ne viską žinau, aš nepretenduoju, kad aš viską žinau, bet man aš prisimenu tik tai Sovietų sąjungos atveju, kur iš, iš, iš žmonių iš kelių, kelių ar keliolikos per visą istoriją buvo atimta pilietybė. Tai jeigu čia norim atimti už tai, kad ne, netgi tu tokia formuluotė, kad nelojalus valstybė, tai vėlgi, o ką tai reiškia lojalus, nelojalus? O lojalus nelaikys. Lo nustato, VSD visą laiką yra tas ataskaita, bez, bezdalynas tas Na, tai apie ataskaita apie, ta, kaip ten tos vadinasi, grėsmės, grėsmės ir panašiai, panašiai, kur nieko taip. nema, absoliučiai. VSD arba apsimeta, arba yra visiškai, bet ten gal, visą laiką būna surašyta. Pavardžių. Šiais metais nebuvo. Šiais jo. metais jau buvo. Bet, su ja, jau tai ma Bet tai makaratytė sugebėjusi. Makaratytė? <laughs> taip, jis moka tarp eilučių skaityti, gal. Taip, <laughs> VZN, nu, kaip taip ilgai, jis mokė su saugumu. Vidinė, tai, vidinė informacija, kaip tik norėjau tą taip, pasakyti. Tu vidinė informacija tiesiai iš. iš, iš vidinė informacija ją metė. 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 Tai kalbant apie, vat, grįžtant prie tų priešų įpaieškuo, ne? tai jinai galėtų būti pilnai padėti, nes jinai irgi viena iš tų, kurie, kurie jūs jau citavot mūsų transliacijų iš pakeliui ir iš šeimų, tai. šeimų sąėdžio renginio, tai jinai, jinai ką, jinai išrado tokį terminą, šios klausiausi po to, dar kažkur tai jinai ten plepėjo, kažkuriam tai radijai, tai jinai, jinai pasakė tokį dalyką. Jie yra susiję su žmonėmis, kurie sus... palaiko ryšius su žmonėmis, kurie yra nu, ten prarusiški. Tai yra, Tokia jau padaro netokią pusėsirės, pusbrolio, pusėsirės draugės, kadies draugės. Tai jie taip suveda, kad vatentas jau brandulys per penktą žmogų jau yra pažįstamas, pavyzdžiui, su Paleckiu. Tai pat čia jau ta. Ir vatentą ten vien dėl to, kad kažkas. Kažkuriam tai mitingė, kažkas ėjo pro šalį ir tas žmogus buvo nufotografuotas. Taip. Tai jau gaunasi, kad jis... Bendruoju nuotraukų metu. Jis laivos, vos, vos nepriklauso šeimų sądžio vadovybę ir panašiai ir panašiai. Tai sakykime, mes kartu buvome... 8. Inkvizi inkvizicija. Šitam sekmadienio jų renginį buvo labai daug žmonių, bet kadangi buvo renginys Nevilnį, dėka šimašiaus neteisėto sprendimo, manykim, taip. Tai tų odiozinės asmenybių, kurios čia trindavosi, kai renginys vykdavo Vilniui, jų tenai nebuvo paprasčiausiai. Jų tiesiog ok nebūtų įleidę. Na, gal, gal, gal būtų, gal nebūtų, bet pagaliau, na, nu, kai renginys vyksta Vilniui, tai vis, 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 visokių, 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 visokių žiaplių arba visokių keistų, ke, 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 keistų žmogelių, jie eidami pro šalį užsuką, o ten jau jų laukia su sufotoaparatais su ir su visko. Gal ir dabar gal ką? Kokie nors veikėjai siūlė tiem žmonėm nuvažiuoti tą mitingą, bet ko gero paprašė, kad nu, tai Vilniui tai mes galim ir patys ateit arba ten užtaksi ten 5 eurų sumokėto, jie dagonis važiuoti, nu, tai jeigu duosit Limuzdyną, nuvešit, tai Taip. gal ir sudalyvausim. Pas jūsų nuotrauką, nes jūs vežėte tą vėliavą. Visą vėliavą. Tai ir anas ana į kitą, tarp kitko, prieš metus, tai ta vėliava. Taigi... Žmonės artimi šimašiai nuo pirmo. Jeigu tą vartoti šitos giponios, skamera kaitė, kokų ne, nes skamera kaitė, kaip jinai ten ten ten. Vien žodžiu, iš LRT tyrimų skiriaus vadovė. Padėkiai Dievę atrasti protą. Makarytytė. Makarytytė. Tai, tai dabar jau šitą apšnekėjom. Įvyko... Tai tarp įtkalat vėlgi, mm -hmm. jeigu šnekant apie tą... Iniciatyva rasmos, tikėkime, kad nugalės veikas protas ir jinai nebus įgyveninta dėl, dėl pilietybės atimimo iš nelojalių žmonių. Tai sakykime, aš norėčiau prisiminti režisierių Tūminą. Mhm. Režisierių Tūminą, kuris čia buvo Lietuvoje maišoma su Žemėm, išmestas iš, iš, iš teatro, ten kultūros ministras, kurio niekas nežino, turbūt nei vardo, nei pavardės, nei, nei, nei kas jis toks, nei, nei, nei kokie jo pasiekimai kultūros ir tie palyginau. Režisierių Rymatūminą su, su gir, girtu Rusų kareiviu. Vien už tai, kad jis Maskuoje ten dirb, dirbo savo, savo, savo laiku ir statė iš tikrųjų genelius spektaklius. Tai pagal tą rasmos logiką, nu, nelojalus valstybė reiktų ir šio pilietybę. Bet šią savaitę įvyko, vat, vakar, pirmadienį, pasirodė pranešimas, kad Rusijos premjeras Mišustinas iš pono Tūmino atėmė vyriausybinę apdovanojimą. O tas vyriausybinis apdovanojimas, tai buvo Rusijos vyriausybės paskirta kultūros premija ir paskirta šviežiai tik tai pernai gruodį. Už konkretų spektaklį. Už konkretų spektaklį, taip. Už konkretų spektaklį Edypas Karalius. Na, turbūt, ne, ne, ne. Ne kaip Brūdinas Siblėnas. Ne, jo, ne tokio stiliaus kūrinys. Tai štai, ko gero, vien už tai, kad ponas Tūminas sugrįžė dabar į Lietuvą, paskelbė, išnauk. Gal kažkokį švelnų pareiškimą padarė, gal nepadarė, gal kam interviu davė. Tai tiesiog pats Rusijos premjeras iš jo atėmė jau. Aėmė vyriausybinį apdovanojimą. Tai dabar aš taip galvoju, ar tie mūsų hunveibinai, kurie tyčiojosi iš, iš genelaus režisieriaus, jį smerkė, koliojo, tai ką dabar pagalvoju, kad, na, nu, kaip ir atsiprašyti reiktų. Ja, tai jeigu Rusijos turi... valdžia jį persikė, taip išeina.